Sveiki, draugai! Šiandienos planas yra nuimti Volvo XC70 2012 metų galinį bamperį ir uždėti farkopą. Tai važiuojam dabar ir žiūrėsim, kaip mums seksis tai atlikti. Pusę turim atsukti šios varžtus. Taip atsukam čia varžtus. Tai irgi atsukti ir lieka po automobiliu dar keli fiksatoriai. Nuėmus bamperį matom keletą varžtų. Mums reikės atsukti šitos 3 varžtus. Va ir paskutinis varžtelis. Nu, čia reikia taip stipriai, nebijant. 13 raktas. Kadangi farkopo balkis yra naudotas, tai jis truputį apipuvęs, tai dabar naudosim tokį šveitimo diską, jį nušveisim. Supirksim rūdžių surišėjų ir nudažysim. Imam šitą skardą, dedam ant farkopo, sulygiuojam skyles, pasiruošiam varžtus ir bandom pataikyti. Aš tada bandysiu apatinį pataikyti.
šitą galą laikau. Primatavus bumperį matom, kad mums šiek tiek trukdo apdaila. Tai dabar pasižymėsim. Išpjauti tą dalį, kurią pasižymėjom. Mūsų bumperis turi mažą įskilimą. Bandysime sutvarkyti ir tai. Naudosim paprasčiausią lituoklę, žiūrėsim, kas gausis. Bandysim sutvirtinti bumperį, liedami dėžės gabalą. Aptvarkiam tą įskilimą ir iš išorės palitavau, ir iš vidaus kol kas atrodo laiko. Per daug, ne? Iškrauju biškį.